Sveiki, visi su jumis Svarstymas. Sveiki, visi. Jakšimas. Bardzo dobrze. Taigi, statom autonomijos šit. Mes dabar jau gavom jį pastatyti, nes turim resursų. Tik autonomijos šit, blėt, tiesiog. Ja, autonomijos šit. Va, žiūrėkit, va, kiek resursų turim. What? Apie ką tu kalbėjai? Man atrodo, mes ne apie tą patį dalyką galvojame. Ai, blemba. Man atrodo, tu turėtum išeiti iš ir greitai, ką? Gerai, tada. Gerai, nu, patės, va. Atė. Klausot, kad kažkoks nesveikas žmogas. Nu, kas ten toks buvo, paklausk, bėk. Ženka. Ai, blemba. Žinai, Ženka, blemba. Kodėl tu jo neišvary? Aš tau kiek kartus jau išvaryk jį? Jisai smirda. Nu, tai vat būtent dėl to ir išvary. Aš nenoriu prie jo lysti, jisai smirda. Vaik pauostikit. Eit pauostyti jie, ne? Jo. Ką aš dabar negerai padarėjau? Noriu pasakyti, gal vudas netinka? Ai jo, vat pratingai aš padarėjau. Šaštanetas. Jau net nemoku pistoną daryt. Įsivaizduoji? Useless. Viskas. Aš dar turiu rankai šainingą. Ką mes per kadrą padarėm, tai... Pririnkom daug še? Pririnkom daug še. Labai daug še. Aš magiją nieko nedariau, tai... Jo. Mes tik tai užsiminėjom tam tikrai svarbiais dalykais, tokie kaip... Shit. Čestai... Pup. Ir ne pup. Kaip aš mėgsiu pup? Taip, o man reikia dar pakurti... Klėjausi, ne? Norint brikus savo sukurti. Kas dabar negerai? Vėl mane sukuria. Invariant got. Piston chest. Chest, piston. Penumijom servo. Penumijom servo. Invariant got. Diamond. Va, aš jie ką tik jau supainiu? Jo, supainiu. Aš jau peršikau. Autonomijos done! Yeeey! Pamiršim apie tą. Jo. Tokia garsa. Ari Mardegas. What the fuck? Eik tu savo. 0,2 šansą gauta buvo dalyka ir žinai ką gavau? Nether redstone ore. Viena? Du stakus. Och tu kurva, blėt. Tu žinai kad... Tu neskenk. Žinai kad viena... Eik tu... Nu? Iš pulvera... Su viena įdėjus į pulverizerį gali gau 2-4 redstone, o aš gau 2 stakus. Ja, visus, viską neįdė kol kas. Ne, aš tik vieną įdė, dar pažiūrėt ar čia neapgavo. Duok man vieną, aš noriu pažiūrėt, ką aš šiuo galiu padaryti su. Psik! Duosi. Tik toj noriu pažiūrėt dabar. Aš susikaupę žiūriu, rimtai, tiek redstone duosi, mes viskas. Eik! Ir aš gau 2 stakus jau. Tok man vieną aš padėsiu, man atrodo aš kažką tai galiu pakurti savo šmaikės. Tik. Vieną tik tai duosiu, nes daugiau nenusipilnai. O. Ulytėjit, kad jau atina. Tu jau kobalstoną čia įdėjai? Dėkai lavos, kad darytų mums tripogį. Ne, tik redstoną galim skurti iš. Take it back. Take it back. Man atrodo, jį susirbė. Jep. Aš įdėsiu jį, tegu gamina, kiek jį ten gali. Ten jau niek negaminsis. Ai, ten pulverizė. Pulverizė. Nes šitą smelterį aš pilną uždėjau koblų. Tik mums reikėtų manpower machine kažkam pajudyt. Jo. Bet nieks ne visi tingi. Jo. Jesus Christ, bet redstone'o tai turėsim dabar amžinai, karoči. Kaip tik sakom, blemba redstone'o trūks tikrai. Reikės dustų kalti. Rare bag. Aisiu stylą daryt. Tu ką, visas šitas koblas tik vieną man daja sierd brick? Ne. Redstone, vienas bloks. Ką tu reiškia? Gal tu neišlydė visko, kažką tu padarėjo? Ne. The fuck? Palauk, tegu išlydo šitą. Jie daugiau nekiš kol kas taip greit. Ba, čia sandas? Taip. Man reikia sandą. Bet tu jį laužai dustą. Kiek tu reikia sandą?
Tai va, šitą paliks. Kuo daugiau, to geriau. Tu, nu tada nepamačiusi. Na, nu, viso, pas mane sulūžo šitas. Tai, tai vis dėlto gausi. Va, ko aš ieškau, ko aš ieškau? Aš šunę? Na, mes turim šunę. Kur? Ai, nu, bet jis piktas. Ne? Nu, matai minime per raudoną sakęs. Taigi, mes turime... Ateik čia, tau duosiu tą autonomiją, gal kuo esi galėsime? Peter, aviečku, Bill. Tai aišku, kad jis užmušo aviečką. Steam... Mums reikia kaip tik dabar Steam dinamą padaryt. Kaip tu mane pavadai? Steam dinamą. Disgusting. Lengva, reikės tik kopierio daug. Ai, ne. Mes turim kopierio. Aš galvoju, seras lūžu. What? Kaip mes koperą turim? Visą koperį pasiims. Šituos du padaryt. Vieno silverio prireiks. Taip. Dviejų redstone'o, kurių neturim. Fani. Taip, dar vieną redstone'ą reikės, kurio neturim. Ho, ho, ho. Ir visą turim Steam dinamą. Pum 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 pum. Dar įvart bagas. Ateik čia, aš tau numesiu tos... What the fuck? White willow sapling. Nesąmonė. Gal, nežinau, padėsiu čia. Tik čia. Kss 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 kss. Medžiai gražus. Taip. Užsilaginai? Medžiai. Medžiai, va, numesiu aš tau šitos du. Pažiūrėk, ar gali questą padaryti tą būdą. Opa! Sasala. Ir įdėk iš karto autonomijos, kad jeigu jau pradėtų mums paha, tik reikės dar gravelio pririnkti. Tegu mums renka resursas, ko mes čia kitus šio darom. Kuris čia questas? Ne, autonomijos. O, ir pulverizer reikėjo padaryti questą, padariau. Jesus Christ, dar vienas padarytas. Autopackerį dabar reikia. O, gavau diamond hammerį. Žinai, ką gavau ką tik? No. Iš dropo, hungry chest. Va. Ką jis daro, hungry chest? Bet pas mane tik surūs išsilaginas, palauk, aš susijungsiu, prisijungsiu. Kai jam mes į burną, ką nors jisai... Žinai, jums į burną. Jums pra burną. Jo. Jis man pasveikalingas paliau. A, nors ne, jis man nelabai pasveikalingas. Tegu jis būna čia. Autopackerį dabar reikia man. Auto... Fa... Pakerionė. Irgi nesunkiai bus padaryti jį. Kės tik tai pisto nudau, koblo. Ha. Autopackerį greit padarysiu. Padarytas questas? Claim reward. Ir tada dar kitas bus questas, kur reikia padaryti šitą va, Steam dinamą. Taip, šitą turiu. Reikės biškį daugiau cobblestone'o. O tai Steam dinamo tas, kur energiją gamina, ne? Jo. Tai tu įdėk tada jį prie pulverizerio. Jeigu gamina pulverizerio energiją. Bet kad jį vežt ko ten reikės kolą dėt. Čia kaip zombiai visi miršta. Reikia juos užmušti. O fuck, vaikas. Zombis. Shit, mirkėt. Kenčia. Pana. Pam. A.
Man reikia perjungti šitą Minecraft'ą. Bet man šitas tekstūros, aš nesupratau, dėl ko pas mane tekstūros mėgsta užsibugint. O aš ką tik čiaudėjau. Galėjai šiaip į sveikatą pasakyt. Netgi ha? Turbūt fanai parašys į sveikatą man, jie nešikniai tokie, netai kaip tu. Pū. Aha. That is me, Rusalis. Bastardo. Yes. Rusalis da bastardo. Nėjo man priimti to Steam Dynamo. Tai jį labai lengva pasidaryti, galėsi pats pasidaryti, bet daug kopijos surys iš tikrųjų. Ko bus jau pas mus ir mažoka jo. Kopijos reikalingas, jei reikės bronzą daryti. O mums bronzą reikalinga, kad tūlus mūsų remontuot. Mes pagal vis tai galėtume mūsų mapą permesti į tą ten, kur sakiau, kitą servą. Kaip mes jį permesim? Bet nežinau, ar jis veiks. Bet būtent, kad neveiks, nes permesim, kaip mes galim permesti kitą servą, kuriame bus kitas mapas, kuris priims tos dalykus, tai čia mums iš norikia žaisti. Net pagal viską iš vis nesąmonė turi, bet mesgi parsintėm servą, tai paprasta. Na. O mapas, tai nemoka, turėtų būti skirtingas. Bet taip galvoju. Mapas negalėjo turėti konfiguracijų, kad gal. Nežinau, žinok, Mindaugai. Rusiago tikras vardus minukas. Ne, tiesiog mes galėtume su World Editu paimti, nukopijuoti šitą gabalą, pereiti per single player mapą. Ne, čia laiko švaistimas. Laiko švaistimas kurti, blėt, man iš naujo Steam Dynamo. Atvaipė, blėt. Tas Steam Dynamo, nu... Tu dabar su to Steam Dynamo išėjai? Jo. Šiai, sakau, viską išmes, kai išėjai, ne? Ką šitas autopakeris daro dabar? Jis ką, elektrą mums kavins? Nesupratau ką tik. Ai. Kas nežinau, ką šitas auto dažai daro. Steam Dynamo? Ne, auto pakeris. Auto pakins mums? Logiška. Va, kokį šitą rewardą gavau šio? Ai, tik pusę, half. Okay. Aš kaip ir beveik čia padaręs, ką blokė, išskyrus man dar Mary had a butcher shop. Reikia man dar du skeletus užmušt. Soul sandą gaut. Čia mums reikės į nether eit. Dar turbūt bus pora quest. Steelą eisiu pradėt gaminti už savo. Plus turiu diamond hammerį dabar. Teks jį pradėt laužyt. Reikės man visą steel setą pasirinkti. Jėzau, kiek steel reikės. Steel setą? Nu, visą. Kam? Nu, questui. Questui reikia? Ja. Sal. Ja, biški visas steel setas OP. Na, dabar bet jau matau chestą, pas man ne chestą buvo, kažkas nežinau. Žinai, koks mano rewardas be to buvo? Babačka. Dar viena? Jep. Pirmai tik, kai gavom, buvo linksma, bet dabar jau kažkaip nelabai. Žinai, būtų jėga kokią bitę gaut, kad galėtume bitę daryti, žinai, šitai savileis. Blamba, nu ką aš padariau? Ateik čia, autonomą, padėk čia. Kad atsivintų. O tai kaip su šito Steam Dynamo? Tai tiesiog įdėdė šitą ir viskas? Kolas. Manau, jį ar negalima slaužyti. Tai kam tu padėjai čia?
Ne, ne koalas reikia. Opa! Man užlūžo, op. Ne. Vėl. Kas čia įvyko, ką tik? Nieko. Numesk man tą autoklikerį mano. Op, op, op. Paliau. Vrančą reikės. Vranč. Quartz wrench? Ne. Nebent. A, quartz wrench galiu padaryti. Savo liuks. Veikiam? Ja, turi veikti. Tą įdėsiu, va. Ta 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 ta. Kas ten, ką tik skuidai man atrodo nukrito į apačią. My friend squids. Kodėl į čestą nieko nekiša nesvarta? Ai, viskas vakuume užsirenga. Mhm. Nes aš nežinau kaip priimti. Aš priimti. Dabar kai vrenčio turime, mes galėsim viską ištraukti. Anyla? Anyla? Vadinasi iš to vrenčio. Okay. Taip, kaip šitas Steam Dynamo veikia? Generates energy, redstone flux, requires water and solid fuel. Taip, mums reikės vandens ir solid fuel. Supratai, ką nors? Alo! Kas, kur, kada? Kaip bebūtų, čia užbaigsime epizodą. Su jumis buvo Frostimas ir iki. Iki. Okay.